Labas vakaras, Marijampolės televizijos eteryje laikas žinioms. Ketvirtadienio naujienos trumpai. Marijampolės Sūduvos krepšininkėms tolsta aukso medaliai. Magdalenos Birutės Stankūnienės menų galerijoje iš užmaršties prikeliama dviejų įdomių praeito amžiaus menininkų kūryba. Krepšinio drama Marijampolėje. Vakar Lietuvos moterų krepšinio lygos finalo serijoje antrą pergalę po itin įtemptos kovos iškovojo Utena, palaužusi Sūduvos krepšininkės. Serijos iki trijų pergalių rezultatas tapo 2-0 uteniškių naudai. Utenos komanda galingai pradėjo varžybas ir ypatingai ir sėkmingai rungtyniavo puolime. Antrą ketvirtį sportu 8-2 pradėjo uteniškis ir dar labiau pabėgo į priekį. Tačiau Sūduva pradėjo demonstruoti agresyvesnį puolimą ir po kelių greitų atakų sumažino taškų deficitą. Po ilgosios pertraukos žaidimas puolime vyko pylygiai, tačiau uteniškių susikrauto pranašumo marijampolietėms sumažinti niekaip nepavyko. Lemiamą ketvirtį 4 taškais pradėjo Santa Ochockytė, ir rezultatas tapo lygus 57-57, o Laimos Rickevičiūtės baudos metimas net išvedė Sūduvą į priekį 58-57. Tačiau 7 taškais atsakiusios uteniškiai svarstyklės vėl persvėrė į savo pusę. Antroje kėlinio pusėje emocijos paėmė viršų ir jų nesuvaldžiusi Uteno žaidėja buvo nubausta techninė pražanga. Tuo pasinaudojusi Sūduva ne tik pasivijo varžovės, bet ir persvėrė rezultatą. Likus žaisti pusant antros minutės Utena ir vėl susigražino pranašumą. Per likusį laiką marijampolietėms, nors ir palaikomoms gausių sirgalių, varžovų pasivyti nepavyko, o Utena 77-70 šventė antrą pergalę finalo serijoje. Serijos iki trijų pergalių rezultatas tapo 2-0 uteniškių naudai. Po rungtynių Marijampolės komandos strategas Rimvydas Samulėnas pripažino, kad pasikartojo pirmųjų finalinės serijos rungtynių klaidos. Vėl pasikartojo tas pats scenarijus, kas įvyko Utenoje. Reiškia, pati pradžia, nežinau, kodėl panelės taip, negaliu pasakyti, kad tikrai nesiruošėm, nesusikaupusios, bet ta pati pradžia tikrai kažkokios, toks vaizdas, kad jos įsigandusios. Ir vėl nesutvarkėm dviejų žmonių, tai Linkevičinės ir Šulčiūtės, kur pirmoji pusėje ir paskui antroji tikrai mums gadino nervas. Pačią pradžią geriau sužaist, nepaleist ir tas dvi žaidėjas padengti. Ir manau, kad dar mes sugrįšim, nors ir aš tikiu, kad dar mes sugrįšim į Marijampolę. Utena labai gražiai du kėlinis pirmus sužaidė. Vien žodžiu, jau profesionaliai, gražu žiūrėt buvo, iš tikrųjų. Po to gal truputėlį apsiraminu, gal marijampolietės, gal ir priekinė linija Utenos jau. Aš, pavyzdžiui, negražu sakyt, kad marijampolietė, nors žaidžia mano ir tos komandos, ir toj buvę auklėtinės, bet kažkaip daviau pirmumą Utenai. Ko trūksta mūsų dar komandai? Priekinės linijos iš tikrųjų. Gynėjos gal viskas tvarkoj, bet gerų centrų tikrai ir va Utena tuo ir pasiėmė rungtynės. Aš labai džiaugiuosi, kad Marijampolė iš tikro turi labai stiprią moterų krepšinio komandą. Aš labai džiaugiuosi, kad finale net ir moterų krepšinio lygos susirinka pilna salė. Labai nedaug trūko, kad Marijampolė, sakykim, šiandien laimėtų. Tai tikrai nesakau, kad serija gali baigtis. Labai nuožižiai ir Marijampolį linkiu pajusti pergalės skonį. Mes iš tikro turėjom 6-7 tikrai aukščiausio lygio vertas komandas, o tai, kad Marijampolė daugelį metų išlaiko savo tradicijas ir yra labai stipri, tai tiesiog džiaugiuosi. Merginos labai lošiai šauniai. Aš esu patenkintas varžybomis. Galėjo būti geriau, bet yra kaip yra. Moterų krepšinis tikrai populiarėja ir tikrai miestą puošia jisai ir komanda lošia labai gerai. Trečias finalinės serijos susitikimas bus žaidžiamas sekmadienį Utenoje.
Vakar apie 8 valandą vakaro Kybartuose Marijampolės apskrities vyriausiojo policijos komisariato Vilkaviškio pareigūnai, vykdydami Kaliningrado tranzito kontrolę, sustabdė įtarimų sukėlusį automobilį Audi 100 su Rusijos registracijos numeriais. Automobilio vairuotojas 34 metų Kaliningrado srities gyventojas pateikė visus reikiamus dokumentus. Pareigūnams pasiteiravus, ar jo vairuojamame automobilyje yra gabenamos akcizinės prekės, vyriškis prisipažino. Žino, kad automobilyje yra paslėpta apie 7 dėžės cigarečių. Vairuotojas su automobiliu buvo pristatyti į Vilkaviškio policijos komisariatą detalesniam patikrinimui. Jo metu minėto lengvojo automobilio ertmėse ir įrengtose slėptuvėse buvo rasta ir paimta 3379 pakeliai kontrabandinių rūkalų, kurių vertė 8143 eurai. Rusijos piliečiai už administracinį teisės pažeidimą gresia bauda iki 5792 eurų su šių prekių ir transporto priemonės konfiskavimu. Vakar Marijampolėje Vasaros gatvėje policijos pareigūnai sustabdė automobilį Audi 80, vairuojama 31 metų vyriškio. Patikrinus transporto priemonę, jo salone rastas savadarbis įtaisas galimai priskiriamas A kategorijos pneumatiniams nešaunamiesiems ginklams. Automobilyje kartu važiavo 30 metais vyriškis, kuriam galimai ir priklausė savadarbis prietaisas. Policija tiria įvykį. Vakar Kalvarijos savivaldybės Trakėnų kaime policija sustabdė automobilį Mercedes-Benz su puspriekabe, kurį vairavo 44 metų vyras. Automobilyje buvo aptikta 1500 pakelių cigarečių. Vyras, siekdamas išvengti atsakomybės, policijos patruliams davė 400 eurų kyšį. Įtariamasis po apklausos paleistas, pradėtas ikiteisminis tyrimas. Magdalenos Birutės Stankūnienės menų galerijoje atidaryta dviejų iškilių, tačiau jau šiek tiek primirštų Lietuvos menininkų kūrybos paroda. Ji kviečia pasižvalgyti į paveikslus, skulptūras, pasižyminčius meistrystę ir klasikinę estetiką. Retrospektyviniai dviejų Kauno menininkų Natalijos Luščinaitės Krinickienės ir Ramazano Krinicko ekspozicija atveria duris į tarpukario ir atgimimo laikotarpiu formuotą meno pasaulį, išryškina naujus Lietuvos dailės istorijos puslapius. Natalija Luščinaitė Krinickienė, talentinga skulptorė, buvusi Juozo Zikaro mokinė, savo kūrybinį kelią pradėjusi dar tarpukario Kaune. Jinai pasirinko fantastinio realizmo antikinę išraišką. Žinodama puikiai anatomiją, jinai galėjo kurti kompozicijas, žmogaus kompozicijas, labai sudėtingų rakursų. Ir net chirurgai, kurie ateina į parodas pasižiūrėti, jie pasižiūri, sako, nu žinai, kažkokias stebuklai, visiškai nėra klaidų, tokio kaip jau žiūrėti profesionalių požiūrių. Aktyvi buvo labai studentė, pašalinta ne vieną kartą už savo laisvamaniškas mintis, pašalinta iš meno mokyklos, bet ir po to gražinta atgal. Jiems dėstė privačiai Mstislavas Dobužinskis, mama lankė jo studiją, bet aš niekad nemačiau jos piešinių. Žinau, kad jinai piešė, bet skulptūras jinai darydavo iš karto kažkokią tai eskizą, bet nulipdytą. Ir paskui jau tik tai kažkokią tai didesnį kūrinį kūrė. Dailininkės kūrybinę biografiją blaškė istorijos skersvėjai okupacinės Lietuvos nuojautos. Prieš nutildama ilgiems dešimtmečiams jis sukūrė skulptūras Polisiautoje, Kalvis, Motinas su vaiku, Neviltis. Skulptorę ypač išgarsino alegoriniai darbai Jūratė ir Kastytis, Nemuno ir Neries santaka. Sovietinės okupacijos metai dailininkai tapo nepakelimi, ji nusprendė nebekurti. Ir 79 metais visiškai atsitiktinai, matoma, jau nebeištvėrė jos dvasia, taip norėjo grįžti į kūrybą, kad jinai nulipdė vienos skulptūros nedidelį eskizą. Ir tai buvo pradžia, ir mama dirbo nepaprastai daug, labai kūrybingai, bet viską surišo tai savo meilę tėviniai.
Lietuvos nepriklausomybės atgavimas kultūrai pasitiko jaudinančių temų grakščių siluetų darbais. Bangos žaismas, kur bėga šešupė, Nemunas, Lietuva ir kitais. Skulptoriai palikimo paliko per 40 skulptūrų. Parodoje jos kūryba reprezentuoja 17. Ramazanas Krinickas vienas pirmųjų totorių kilmės scenografų Lietuvoje. Jis buvo garsaus rusų ir lietuvių dailininko Stislavo Dabužinskio mokinys. Jisai buvo virdailininkų, paskui jau tik tai virdailininkų valstybinio teatro Kaune, kuris buvo. Jisai nemažai yra pastatymų dekoravęs ir dabar, kaip pavyzdžiui, dailininkai pasiskirsto, vieni piešia dekoracijas, o kiti kostiumus, tada jau ne. Taip darė vienas žmogus. Jisai gerai labai įsigilindavo į tą epochą, kurią jis jam reikėjo pavaizduoti. Nu, pasisekimą jisai didelį turėjo. O aišku, jau tokiu laisvalaikiu jisai užsiminėdavo tapybą ir dar tokia reta technika, kurią jisai turbūt kad ir sugalvojo, tai yra sausas tušas. 20 dailininko darbų pristatomi ekspozicijoje Marijampolėje. Dviejų iškelių, tačiau jau primirštų Lietuvos kūrėjų parodą Magdalenos Birutės Stankūnienės menų galerijoje galite apžiūrėti iki gegužės 2 dienos. Marijampolėje varžysi geriausios šalies policijos komisariatų krepšinio komandos. 22-ame policijos krepšinio turnyro finaliniame etape dėl Lietuvos policijos generalinio komisaro taurės dalyvavo Utenos, Klaipėdos, Tauragės ir Marijampolės policijos komandos. Policijos pareigūnų krepšinio turnyras Marijampolėje surengtas pirmą kartą. Marijampolės apskrities vyriausiojo policijos komisariato komanda finaliniame etape dalyvavo antrą kartą. Burtai lėmė, kad pusfinalyje rungtyniavo Klaipėdos ir Marijampolės, vėliau Utenos ir Tauragės komandos. Pirmosiose pusfinalio rungtynėse susitiko Klaipėdos ir Marijampolės komandos. Po atkaklios kovos rezultatu 77-86 pergalę išplėšė klaipėdiečiai. Dėl trečiosios vietos marijampoliečiai susitiko su Utenos komanda. Ja pavyko nugalėti 77-54. Didžiajame finale Tauragės pareigūnai užtikrintai nugalėjo klaipėdiečius 91-66. Turnyre buvo išrinkti geriausiai kiekvienos komandų žaidėjai, paaiškėjo, kas taikliausiai mėtė tritaškius, kas yra geriausias baudų metikas. Štai tiek informacijos šiandien. Gražaus vakaro, iki rytojaus. Amazon Easy. Vienas mobilusis 4G internetas ir kompiuteriui, ir išmaniajam telefonui. Įsigyk ir tu. Amazon. Neribok savęs. Balandžio 18 dieną Marijampolėje vyks didžioji pavasarinė mugė. Jūsų laukia šventinių pirkinių ir pramogų kraitė, bei puiki pavasarinė nuotaika. Susitiksime balandžio 18 dieną Basanavičiaus aikštėje, Marijampolėje. Renginys nemokamas.